Kas norit išeiti į pensiją ir keliauti aplink pasaulį? Visi, bet sutikit, kad dabar kažkas šašlikus kepa, po mišką vaikšto, ne? Ir tikrai būna daug žmonių, net neskiria į metus valandos laiko finansams, bet visi nori būti turtingi. Kadangi, kai buvo pradėta šita reforma, tiesiog buvo skirtingas pensinis amžius ir įvairūs kraštai įvairiai elgiasi, bet visi eina iš tikrųjų tuo pačiu keliu. Demografiniai iššūkiai, demografinis spaudimas verčia tiesiog valstybės, kurios garantuoja savo piliečiams tą draudimą sulaukus senatvės pensijos, tai turi ieškoti išeidžių. Kad ir kiek čia buvo reformų, kad ir kiek čia buvo pokyčių, bet apie 6 milijardus eurų Lietuvos gyventojai, tai kiekvienas iš mūsų ir čia, ne, kuris kaupia antroji pensijų pakopui, tai iš esmės visi sudėję savo tą sukauptą turtą savo pensijai, turime tokius skaičius. Neseniai vyko didelė reforma, kuri atnešė daug ir gerų dalykų. Kas yra blogai ir kas turėtų būti į ateitį gerinama šitoj srity, tai kad na, Lietuvoj tos reformos vykdavo iki šiol per dažnai. Visada skaudėdavo širdį, kad ta konkurencija pas mus mažėja, pasirinkimas mažėja, reiškia, valdytojai vis mažiau gali stengtis, nes nu, natūralu, rinkos dėsniai. Kuo mažesnė konkurencija, tuo mažiau yra stengiamas ir nepersistengiama galbūt dėl dalyvių. Tai norėjosi, kad ta konkurencija didėtų, tai čia aš pats aktyviai savo žingsniais ir kartu su kolegų komanda prisidedam, kad tai būtų pakeista. Ir jeigu žmogus pradeda draustis ir pasiema, sakykime, visas apsaugas, ar ne, lieka viso labo tik 36% nuo sumokėtų pinigų. Kiek turi uždirbti fondas, kad atidirbti, sakykime, šitos praradimus? Jokių būdų, jeigu, va, pavyzdžiui, kažkur ir išgirsit ir sakys, kad va, apsidrauskit ir dar kaupkit, žinokit, nebusit patenkinti. Fondai yra atskirti nuo valdymo bendrovių, dėl to net jeigu valdymo bendroviai labai nepasisektų, arba ją kažkas perpirktų, ar dar kažkas nutiktų, tai kaupiančiajam neturėtų dėl to nieko pasikeisti. Iš esmės, žiūrint Europos Sąjungoje, yra tam tikrų iniciatyvų, yra tai, kad tu galėtum savo sukauptą pensiją nešti su savimi, priklausomai tai, kur tu kurioje tu šaly dirbi. Štai taip subliukš visos jūsų svajonės sulaukus senatvės keliauti, gyventi oriai, jeigu pasikliausit pajamų šaltiniu tik vienu kažkuriuo. Po išėjimo į pensiją, kaip matom, vidutiniškai žmogus dar gyvena 10-15 metų ir iš tikrųjų tuos 10-15 metų tikiu, kad kiekvienas iš jūsų norit nugyventi smagiai, o ne su rūpešiais. Kur yra didžiausias blogis, didžiausias pavojus, kad visos nacionalinės tos valiutos, eurai, litai, nu, bet ką paimkime, reiškia doleriai, rubliai, kronos ir taip toliau, jie neturi jokios turtinės vertės, turi tik vieną savybę perkamąją galią, o ta perkamoji galia nuolat. Ir sparčiai mažėja. Turbūt kertinis dalykas, gal kažkiek susijęs su tais finansiniais dalykais, bet jis pasakė, kad yra laisvė. Laisvė spręsti, taip, ką daryti, bet tam, kad turėtumėm tą laisvę, mes turim būti nepriklausomi finansiškai.